Labą rytą, chebra. Sveikinu su jumis Velykų rytą, tai gerų Velykų visiems. Aš tom video žiūrėt jau po Velykų, tai tikus, kad turėjot geras Velykas. Šiandien ilgą jūs nelaikysiu, noriu tiesiog pristatyti mocą, katron išsirinkau. Noriu jų manom parodyti iš arčiau biškį ir papasakoti jau savo biškį pirmas įžvalgas, papasakos, kon šįmet veiksim ir kuo galima tikėtis iš kanalo. Tada susipažinkit su Vouge DS800X raliu. Pagaliau išmokau ir peln pavadinim. Vis laik sakydavau, kad Vouge 800 ralis, bet yra DS800X ralis. Labai daug reiškia tos papildoms raidės, žinokit. Tai kodėl aš pasirinkau ton mocą, tai yra pagrindinis dvi priežastis. Pirmoji, pati akivaizdžiausia yra kaina. Ons yra dvigubai pigesnis praktiškai už konkurentus. Ir kaip minėjau per paskutinį video, renkaus tarp motociklą ir tarp motociklo ir dviejų gerų kelionių. Tai kadangi man nesvarbu su kuo važiuoti, man svarbu yra važiuoti ir patirti, aš manau, kad tas motociklas visko ant man suteiks. Ir antra priežastis yra, čia yra naujiena. Ta naujiena yra daugam įdomi ir kadangi pats daiktas yra įdomus, darant turinį su tau daiktų yra dviguba kombinacija, įdomu plus įdomu, gaunas dvigubs įdomoms. Ir manau, kad bus tiesiog gerą turinio su to motociklu. Tai leiskit parodysiu anonim biškį iš arčiau. Gerai, tai su pačiu motociklu šiaip jau susipažinot biškį per apžvalgą. Tai visus priedus, kas įeina, turbūt atsimenat. Tikus, kad atsimenat. Ir aš jau biškį su anu prasivažiavau ir galiu kai ko jau ir papasakoti. Šiaip, jeigu matot, tai visi lipdukai dar tebėra užklijauti. Niekada nenuklijavau. Noriu, kad būtų šviežus, nes mes vis tiek važiuosim klijauti grafikų. Tai turbūt atsimenat, kad ant praeitą mocą mes buvom užsidėjom grafikas. Tos grafikas buvo suvardas žmonių, katrie prisidėjo prie motociklo, kai man pavogė veina. Dabar biškį gal ironiška, nes vogė pavogė. Bet aš kaip tada sakiau, kad tie žmonės su manėm važiaus visada ir visur. Tai tie bus visada, nesvarbu, ar bus tas mocas, ar kits, ar po to dar kits, ar po to dar kits. Vis laiką turinio mocas bus su žmonėm, katrie išgelbėjo turinį. Aš su to mocu jau esu nuvažiavęs netoli 500 km, nes pirmoji apkatkė yra štuka kilų, tai važiuoju nekeldams daugiau 5000 apsukų, saugau motorą. Žinau, kad bus klausim, tai iškart atsakau, aptarnavimą yra numatyti kas 6000 km. Tai šiaip ganėtina dažna, kaip tokiam varikliu, bet aš iš savęs vis laiką esu linkęs geriau dažniau prižiūrėti, negu rečiau prižiūrėti, nes tie tada laika dalyką. Lygiai taip pat, kur aš turiu Peugeot RCZ, visi savant sako, kad variklė nelaika, bet aš jau 5 metus važinėjau ir jokių rimtų problemų nesu turėjęs, todėl kad keitų tepals kas 5000 km. Gerai, tai pagal skydėlį, jeigu ant jums matos, turėtumėt matyti, kad esu nuvažiavęs 475 kg. Kas man iš tikrųjų žiauriai patieka jau, tai ką pasėmiau mocą, prispyliau pilną baką Kaunį. Iš Kauno grįžau į Vilnių ir iš Vilniaus parvažiavau ant Velykų į Telšius. Nesipyliau kur. Prisipyliau tik tą, prieš išvažiuojant pasižiūrėti, kur pafilmuoti šiandien. Tai vėl šoviau pilną baką ir pripyliau 20 litrų. Tai paskaičiavau, kad realios kuro sąnaudos yra 4,7 litrą 100. Kai važiavau atstumą vien tik plentų, man komps rodė 3,9. Ir tai plentų aš važiavau ne 90. 130 km per valandą yra lygiai 5000 apsukų šeštam bėgiai. Tai resursą nam važiuoti greičiau ir daryti kilometrus ir pelną. Pirmą kartą gyvenime turiu tokį dalyką, kaip šildomas ronkenas ir dar ir šildomas sėdynė. Kas irgi jau mano skūrą išgelbėjo, nes kaip išvažiavau ant Velykų, iš Vilniaus išvažiavau, buvau 15 laipsnių šilumos, į Telšius atvažiavau, buvau likiant tik tą 2 ir buvau šlapdriba tokį, kaip ir šlapdriba, net nespartau, kas per ors buvau šlapiai ir nešilta. Tai šildoms ronkenas, šildoms sėdėjinis tikrai pagelbėjo man skūrą. Anksčiau jaukdavos, kad čia yra ponų išmisla, bet jo, geras dalyks pripažins. Kas nepatinka? 2 slintuvus. Aišku, yra Euro 5 Plus modelis, tai unsa kniauk. Galim užkurt.
Nu, toks kniaukalys. Tai žinau, kad tikrai keisiam duslintovą, kai jau bus. Dar kas gelbėja skūrą, va tai šitą prieš rūką. Nes irgi išvažiavau, buvo 6 valandą vakarą, parvažiavau ant 9 praktiškai. Tai jau buvo visiška tomsė, tai prieš rūką žiauriai gerą šveit. Netgi su tomsintas akinės, tas krosinės, puikiai viską mačiau. Yra registratorius, jeigu atsimenat rodžiau. Tik ta, kad unsa veiktų, reikia įsistatyti SD kortelį. SD kortelį įsistata už va to šitą, čia reikia atsokti varžtėlį, nusimti tam plasmas ir čia yra storage boxas, kur įsidėt kortelį. Dar kol kas to nedariau, nes kamera vis laikom šalmai yra, bet įsidėsiu tikra. Padangas yra stokinis Pirelli Scorpiona SRT, STRT. Tai man cefa buvo praktiškai toks pačias, tik tos kopijėnis CST, nu čia originalis uždėtas. Su tom pačiam padangom kojas laužiau lygiai prieš metus praktiškai, nes šiandien yra balandžio 5, ryto balandžio 6, tai jo, aš balandžio 6 ir man gimtadienis, tai aš prieit gimtadienį su ramentas vakščiau, nes su tokiom padangom susilaužiau kojai. Dabar užtat batus užsidėjęs normalius. Šiaip motociklas labai patogiai stau tarp kojų. Mano kelieną baką suspaud lygiai va to atveito, atsistojus, kai reikia važiuoti. Tai patink. Su aukščiu irgi problemų netur. Ko aš nepastebėjau praeitą kartą, kad posūkė yra bėgonis, įsivaizduojat. Palauk, nespėjau parodyti jums posūkį. Paveizėkit, koks ponas. Left, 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 left. Da šitą. Liubdak stebė. Žinau, kad daugam bus įdomu palyginėms to su 4PM MT, bet aš nelyginsiu, nes ten yra visiškai skirtingi moca, visiškai skirtingų klasių moca. Tas mocas lygintų su MTX iš CF Moto, būtent Spectra. Čia šitą bus galima užsidėti karpuraidą. Kas dar labai patieka, taip pat įsėdėsena, ne? Tai irgi vienas iš argumentų, kodėl rinkaus ton, o ne, pavyzdžiui, F900 GS, nes F900 GS sėdėsena yra tokį labiau sportinį, tokį labiau palinkus į priekį, vairas yra žemiau. Čia yra tokį biškį labiau atsipalaidavus, nu, tokį gali, toks, vat kaip ant dviračio, žinai, atsisėsti ir rankas ganėtina aukštą išleikti ir toks atsipalaidavusi pozicija. Nu, labiau kilometram daryti. Ir stikliuks yra aukšts, tai praktiškai aš tą, kai esu nedidelis, man vėjaus į šalmą beveik iš vis netien, tik į pat viršų. Pakabos dar nesireguliavau. Šiaip yra praktiškai ideali mano svoriau. Netgi važiavau jau ir su bagažu, tai viskas kaip ir buvo ok. Su bagažu irgi patogia, kad tai yra platesni tokiai ir nereik, aš užsidėjau tik tavo nuduslerkas šildą. Bet šiaip labai gerą pertus persimet ir nereik bijoti, kad į ratą įsivels paprastą tašį, kad nėra ten kriega, žinai. Labai patinka, kad priekinis stabdis to ir 2 diskus, 4PM MT turėjai tik tą veiną. Na, aišku, mažiau galis, mažiau ir stabdžių reikia. Bet stabdžiai vis laikai ir geras dalyks. Ir pastebėjau, kad stėklą gali dar aukščiau pasikelti. Tai, pavyzdžiui, gali tus 2 varžtus atsokti ir nusisokti ties čia. Ir stėklas dar paaukšties, kai tik per teik. Bet man to nereikia, man uždengia tie pilna. Iškart ant sulunkas, iškart ant su dogna apsauga. Yra ir varikliaus apsauga, katrą aš pirkau atskirą, atsimen. Nu, pilna suruošts, paruošts važiavimu. Jeigu tik tą pikčiau nori važiuoti padangas, persimetė rimtesnis ir viskas. Bet ant sauso grunto ir tu šitą pilną užtenk. Šitą va, tokiam keliui kaip čia, tai pilna užtenka. Aišku, jeigu aš turėjau jums posūkins norės pabėgti, bet aš nesportininkas esu. Nežinau netgi, ar iškart keisiu padangas. Tai apie mocą šiuo momentu teik. Kol kas tikrai esu patenkins, žiūrėsim. Manau, ir jums bus įdomu pažiūrėti, nes tikrą rodysiu. Jeigu kažkas bus negera, tikrą ton rodysiu. Šiaip tikrą siūlau bent jau nuvažiuoti, pravažiuoti su to motociklu, nes pas Tiongo yra deminis ir jūs galite nemokamą pasibandyti. Tiesiog pasivažiuoti, pažiūrėti, pačiupinėti, kas per daiktas. Ir aš šį kartą taip paprastą nepasidaviau, išmušau ir jums naudų, nes praeit kart per mani žmonės nusipirka CF 4PM ir likau kaltas. Tarp kitko, visiškai nei tema, bet 4 dienį, balandžio, laukšienai ir 5, 4, 3 dieną,
Vartotojų teisės pripažino CF Moto kaltus ir įpareigoja atstatyti funkcionalumą per garantinį laikotarpį, nemokamą visų funkcijų, tai bent kažko jum išlošiam. O su Vaugu, jeigu pirksit motociklą, pasakykit nuolaidos kodą pavogė, arba tiesiog pasakykit, kad Audrius žiūrat ir pažadėjai padaryti nuolaidų arba ant dėžių, arba ant priedų, padarys kažkokių tai nuolaidų, tai bent kažkokių naudų bus jum gavis. Šiaip Ciongo Hebra žiauriai maladėt, žiauriai paprasti bachuriuką. Šiaip keturatininkai yra, bet pradėjai dabar ir motociklus pardavinėti, nes Lancina keturačius pardavinėja, o Lancins yra Vaugs, tiksliau Vaugs yra Lancins. Tai tas sunto žodžiu, viskas savam keim. Tai kas lauk šį sezoną? Šį sezoną aš turiu 2 tikslus. Viena yra keliauti, o antra yra gerinti savo off-roadinius įgūdžius. Tai šiam sezonu esu susiplanavęs 2 didelis kelionis, nes nepirkau brandinį motociklą, taupiau pinigų. Tai paskaičiavus tų kelionių kilometražą, Vaugs po sezono turėtų turėti apie kokius 17 000 ridos. Į YouTube kelsiam video kas 2 savaitės, tai yra į viešą YouTube, tai bus kelionis, įžvalgas, naujienas, apžvalgas, tur piln sąrašą kon daryti. Ir į savo Patreoną, kur tur 3 Patreonus, ir Contribui, kur tur 1 Contribui, ir YouTube Members, kur tur 4 YouTube Members, kelsiu savo mokymosi procesą, savo drillus, visus, kaip gerinti savo įgūdžius. Nes noriu būti ne tik tas, katras šneka ne į kamerą ir prikolin, bet noriu turėti realių, kad galėčiau galbūt ir kažkam kitam padėti, pradedančiam tokiam, sakykime, amplua. Dar norėčiau pasidžiaugti, kad YouTube kanalį peržengėm 3000 subscriberių. Man čia yra žiauriai didelis skaičius, nes čia yra man koks 5 YouTube kanalas. TikTok'į peržengėm 18 000 followerių, Instagram peržengėm 15 000 followerių. Ir Facebook'į 12 000 peržengėm. Tai labai ačiū sim, kas žiūrat. Dabar kaip tik, kadangi ir man gimtadienis, vis laik man per gimtadienį ir toks permastėms, ko nuveikiau per metus ir panašiai. Tai tikrai džiaugus šiais metas nepalygins, kokiai buvau prieiti, žinant visus įvykius. Ir jeigu netyčia norėt pasveikinti man su gimtadienį, paspauskit subscribe, paspauskit laiką ir dabar yra dar ten tas naus hype. Tai paspausdami hype jūs mane įdedat į ton topus, kur gali pamatyti naujų žmonių kanalą. Investavau šiam sezonų gan nemažą į įrangą filmavimą, tai turinys bus pastovus ir bus daug. Ir aš stengsiuos vis daryti kokybiškesnį ir kuo geresnį. Ačiū, kad pažiūrėjote iki galą. Ir dar turim išrinkti vardą motociklų. Praeits buvo plūgs. Tas biški neplūga man primen. Tai lauks kokiu nors pasiūlymu, ką panon užvadinti. Šiaip ant store vardą Juodas Riteris. Bet nežinau, man biški cringe skomb. Nežinau, lauksiu jūsų pasiūlymų ir kitam video galbūt būsim jau išrinkę ir vardą. Gerai, neberizikaus, vis dar žemiau nusileido. Rizika, kad atrodys.